Gražinos pagrindinė mokykla organizuoja jau 6 metus iš eilės stovyklą mokiniams Supermenai. Šita stovykla yra skirta gerai besimokantiems, labai gerai besimokantiems ir įvairiais būdais garsinantiems vaikams mūsų stovyklą, mūsų mokyklą. Ir šiuo metu čia stovyklauja 100 Gražinos mokyklos moksleivių. Vienaip ar kitaip parodžiusiu labai gerų rezultatų moksle, elgesiu ir panašiai. Stovyklos pavadinimas yra Supermenai. Ir jis atitinka mūsų mokyklos misiją, kadangi mokykla turi kryptingo meninio ugdymo programą. Labai daug dėmesio skiria menų raiškai. Tai va šita stovykla yra ne supermenai, bet supermenai. Kirčiavimas būtent toks. Čia vaikai mokosi kalvystės, piešia, dekupažą daro, iš molio gaminius visokius. Na, o šiemet tai išskirtiniai metai, minint Čiurlionio metai paskelbti taip, tai visa mokinių kūryba stovykloj bus susijusi su Čiurlionio kūryba ir vaikai bandys kažką tai nukopijuoti iš Čiurlionio. Taip, ir kažką panašaus sukurti, gal ateity turėsim ir naują Čiurlionį Lietuvoje. Čia kartu su Supermenais dalyvauja ir jaunieji rajono ekologai. Prieš 14 metų mūsų mokyklos iniciatyva buvo organizuota pirmoji ekologinė stovykla, ši 14, ir į stovyklą susirinko 16 mokyklų, 97 mokiniai ir mokytojai. Veiklą organizuoja jaunieji tyrėjai, tai yra europinio projekto atstovai, kurie mokiniams parodys labai įdomias veiklas. Ir šitą veiklų mes mokykloje dar dėja neturime galimybių vykdyti, kadangi tai iš tikrųjų labai sudėtinga aparatūra atsiveža. Didžiulį planetariumą, kuris užima beveik visą valgyklą. O vakare naktinis žygis, kurį organizuoja šauliai Radviliškio, atvykę iš Radviliškio. O rytoj vykstame į Kurtuvėnų regioninį parką, vėlgi su edukacinė programa. Aš manau, kad vaikai praleis labai įdomiai laiką. Kartu pabendraus ir mokytojai, kurie jau susidraugavo per 14 metų, turime senas geras tradicijas. Ir vaikams manau, kad tikrai bus smagu. Nėra to išskirtinio dėmesio. Tai tik tiek, kad šioje stovykloje iš tik taip sutapo, kad susirinko labai daug vaikų vienoje vietoje. Ir ekologinė stovykla, ir Gražinos mokyklos stovykla, 200 vaikų vienoje vietoje, tai yra iš tikrųjų daug. O mūsų principas yra toks, kad kuo bent vasarą vaikai būtų kuo daugiau užimti. Kaip kuri mokykla apsisprendžia, kas daugiau dėmesį skiria galbūt į socialinę vaikų statusą. Gražinos mokykla, jie organizuoja net konkursą ištisus metus, bando atrinkti, kuris nusipelnęs važiuoti tą stovyklą. O bendrai mes kiekvienais metais jau, nebe pirmus metus, vasaros vaikų poilsiui skiriam apie 50 tūkstančių litų iš biudžeto. Baisogalos dvare poezijos pavasaris. Vietiniai mokiniai sveikina dalyvius daina, o po jos galėsite pasiklausyti puikaus teksto. Būna dienų, kai dėlėt labai sunku, nežinau. Gyvent, kai nieko nedarai, nors man.
Iako mi se samo priviđalo, bila je to čista stvarnost kojoj sam prisustvovao. Iz kasnijih prisjećanja i sve drugo sam saznao. Činilo se kao da sam u živi pijesak tonuo i tog života je nestajalo. Tonuo je zajedno sa mnom, sa njim. Kroz san koji nisam htio, međutim, san se ponadao i sve sam vidjao iznova. Vidim djeda Joju, oca Boška i svu trojicu stričeva kako pognuti one večeri za stolom velikim hrastovim za kojim smo svi ukućani nas više od 25 večerali da počinju diobu svi stvari kojima su se zajedno služili i u buduće više neće. Poslije završene večere djedove ruke u skladu sa značenjem pratile su riječi. Donesite vedro vode da ih operem, da čistih ruku budem. Žene i djeca čamili su ćoškovima. Čeri su sjedele pogluti. Man tik rodėsi, tai buvo kuo tikriausia tikrovė, kurią pats išgyvenau. Vėliau iš atsiminimų susidėliojau ir visą kitą. Rodės grimstų į lakų į smėlį. Tas gyvenimas irgi nyko, grimsto draugė su manimi su smėliu. Pro sapną, kurio nebenorėjau matyti. Bet jis vis kartojusi ir viską regėjau iš naujo. Regiu senelį Joją, tėvą Bošką ir visą dėdžių trijulę, kaip ir tą vakarienę palinkę prie stalo, didžiulio, ažolinio, prie kurio visi daugiau nei 25 namiškiai vakarieniavome, pradėjo dalybas visų daiktų, kuriais bendrai naudojomės, kuriais daugiau nesinaudosim. Pasibaigus vakarieniai, senelio ranka mostagavo, pabrėždama žodžių svarbą. Atneškit kibirą vandens, rankoms nusimazgoti, kad būtų švarios. Moteris su vaikais nuobodžiavo kertėse, dukteris sėdėjo nunarinusios galvas, mūsų buvo pilni namai. Lempa ant sienos skleidė menką šviesos atšvaitą, bet vis dėlto galėjome pažinti vienas kitą. Tyla lašnojime. Klausant eilių, kažkaip atitrūksti nuo tos tokios materialios, dabar ypač sumaterialintos šiandienos ir kažkaip pakilėjai, dvasiškai atsigauni, jautiesi kažkaip, gal tokio gražioj gamtoj pasijunti tiesiog kažkoks žmogus nekasdienis, toks šventiškas, nu kažkaip labai tokia didelį reikšmę turi tas viskas mums visiems. Jūs pati kūrė? Nu, gal daugiau jaunystėj kūriau, dabar labiau mėgstu kitų paskaityti, parašytus. O gal ką nors paskaitytumėte iš savo kūrybos? Kad jau dabar nebeprisiminsiu, nesiruošiau, tiesiog kažkaip. Ar dažnai būna tokių švenčių ir kas, kaip dažnai čia vyksta, kokių renginių baisų? Poezijos pavasarį tai vyksta kiekvienais metais, čia šitoj vietoj, tam gražiam parke, bet šiaip švenčių Baisogalų pas mus yra daug ir tokių dvasingų muzikų ir liaudės muzikos daug švenčių čia susibūrėm parke. Taip, kad čia smagu pas mus.
tikrai kažkaip toks gyvenimas pilnesnis atrodo, toks noris kažkokios tokios gilesnės prasmės. Tarp dabartiniai toj pilkoj kasdienybėj norisi kažko gilesnio, nu, kad kažkaip žmogus atsigautum nuo, to, nuo tos kasdienybės. Ir kažko tai, tiesiog nežinau, kažkaip poezijoje atrandi tą, ko atrodo kasdien gatvėje nerandi. Taip širdis atsigauna. Šiandien išaušo nuostabus pirmosios vasaros dienos rytas. Su jumis sveikinasi miesto radijas. Labas rytas, brangus miestelėnai. Kaip ir kasdien pranešė... Jaunimo bomba, kitas puikus jaunųjų radviliškiečių renginys. Šiandien matome širdis su trumpais lietuvis ore. Gal greudėsi per kūniją. Bet už langą birželis, taip mano mėlyjai, vasara. O vasara tai laikas. Kai svarbos nebeturi laikrodis ir nubundi bei užmiegi kada nori. Kai kiekvieną rytą tave pasveikina saulė, kai gali tiesiog sėdėti ir mintise dėlioti paveikslus iš debesų. Kai gyveni šiandien ir svajoji, kad jį niekad nesibaigtų. Kai gali įgyvendinti tai, apie ką svajoji nuo vaikystės. Kai gali juoktis kaip niekad garsiai ir linksmai, nors jei kitiems tai nejakinga. Kai gali tiesiog auginti savo svajones ir drąsiai teikti, kad jos įsipildys, tai tavo laikas, kai gali viską. Tokia yra tobula vasara. Visiems pasilgusiems nerūpestingos vasaros skambės muzikinis kūrinys. Tad pasveikinkim vasarą ir pasveikinkim vieni kitus. Šiandien jaunimo apdovanojimuose bombą laimėjau metų visuomenininko lyderio nominacijoje. Taip pat laimėjau metų krašto garsintojo nominacijoje kartu su visa idėja Fix komanda. Ir kartu su jaunimo organizacijos darbas organizuojamu naujametinį šokio maratoną taip pat užėmėme metų renginio lyderio poziciją. Sakyk, ar tai buvo nelaukta, ar vis tik tai kažkaip?
iš tikrųjų tiek veikdami, tiek darydami galime tikėtis šitokių laurų. Tai labai smagu dėl to. Norėjau pristatyti renginį Bomba 213. Šituo renginiu mes norime pastebėti labai aktyvų jaunimą, kuris veikia Radviliškyje ir jo rajone. Norėjome jos apdovanoti už jų aktyvę veiklą. Papildyk. Už jų aktyvę veiklą ir taip pat norėjom pastebėti, kad yra labai daug talentingų ir tikrai veikiančių žmonių, kad ne visi sėdi namuose ir žiūri televizorių, ne visi sėdi prie kompiuterio, yra tikrai aktyvių žmonių ir norim paskatinti, kad dar daugiau jų atsirastų. Ar jūs patenkintos renginiu? Ar labai žmonių įsijungia? Žmonių įsijungia, manyčiau, gana nemažai, esam patenkintos, galbūt žiūrovų nėra labai daug, bet tikėkime kitais metais, gal dar kitais, jų atsiras tikrai daugiau. Nes darome šį renginį ne pirmus ir ne paskutinius metus ir darysime dar labai daug ir švesime jo jubiliejų ir čia viskas ateity dar. Kas? Ir noriu pabrėžti, kad iniciatyva mūsų pirmininkės Vaidos Norkevičienės ir Svetlanos, mes įgyvendinom šią mintį daryti tokį renginį kasmet, antrus metus iš eilės. Taip, jos mus paskatino, mes dirbam šio renginio dėl šio renginio. Pagalba. O čia jau Šeduva ir žinoma arkliukai. Renginys Suvaldyk žirgą. Manau, kad čia jau tradicijos yra ir jau 7 kartą čia visos Lietuvos specialios olimpiados Suvaldyk žirgą tas konkursas ir turi pasiekimą, bet esmė matyti tame, kad čia vaikai turintis negalę yra mokami ūkdymi ne tik mylėti gamtą, mylėti gyvūnus, bet jiem patiem duoda labai teigiamą emociją, jie patys gydosi. Tai todėl vertinu labai teigiamai, džiaugiuosi, nes ir ši gimnazija yra įsigijusi net du žirgus, kurie laiko ir kasdien vaikai gali su jais bendrauti. Kitaip tariant, jie kalbasi su jais. Su neįgaliaisiais šventė čia tokia viena didžiausių pagero, ne, Radviliškio rajone? Su neįgaliaisiais taip, viena didžiausių, kadangi, kaip minėjau, atvažiuoja iš visos Lietuvos, yra geros sąlygos, tik tai gal pasirenkama vieta kita, yra netoli Raudondvaris žirgynas, kartais vedamas ten, kartais čia. Čia gal vedama dėl to mokyklos teritorijoje, kadangi daugiau žiūrovų, kad nereikia išvežti. Bet tai tikrai geros ir gilios tradicijos, juolab, kad yra ir ūkininkų, kurie žirgus augina ir duoda vaikams irgi pasinaudoti. Sakykite, jau minėjot, kad porą žirgų mokykla turi. Ar ateityje planuojama kažkaip tai plėstis, galbūt savivaldybė kažkaip tai irgi dasideda? Nu, plėsis gal nelabai, sakyčiau, kadangi problema yra iš principo, tai yra laikymas ir šerimas ir priežiūra. Ir kadangi, kaip minėjau, verslo mokykloje yra tas žirgynas, jas ten laikomas, tai tik tai ta pagalba tokia daugiau yra, kur reikia išvykti vaikams, transporto išlaidos, o daugiau pati gimnazija rūpinasi, ūkininkas bendradarbiauja, pašaros. O šiaip manyčiau, kad nėra tas tikslas, kad kuo daugiau žirgų turėti, bet kad jie būtų, vaikai pažintų, kaip minėjau, žirgus, mylėtų juos ir ugdyti juos būtent per tą prasmę. Be ūkininkų pagalbos, kiek suprantu, vis tiek tas sumanimas nebūtų toks sėkmingas, ar ne? Tai labai dasideda ir kitas žmonės iš pašalies. Aš manau, pirmiausia, visada sakau ir sakysiu, tai priklauso nuo žmogus, kuris to užsiima. Tai čia turim labai entuziastą, tokį mokytoją Arūną Bagdoną, kuris tikrai yra mylėtojas, po to atsirado pasikėję kita mokytoja, kuri taip pat nuosavai įsigijo žirgą. Tai vat būtent jų dėka ir atsiranda ir žmonės supranta, ne tik ūkininkai ir kiti, kurie remia šią sporto šaką ir mes džiaugiamės. Miglos takais pribrėdė, žirgai šaudė. Sapnai savise, metų krauju alyvom, per brolių galas teka. Sugrįžkime į praeitį tam, kad pasisemtume kantrybės,
kad jaunai kartai parodytume stiprius, nepalaužiamus žmonės. Padėkime suprasti ir įsisamonti savo tautos istorinę patirtį. Nepamirškime mylėti savo artimo kaip patį save. Linkiu visiems niekada nepatirti to, ką patyrė mūsų tėvai ir seneliai 1941 birželį ir vėlesniais trėmimais.